tol, kol jisai pats neprieina. Esmė ta, kad jis turi matyti tai, ką jūs padarote. O jau galvojimų laiko jau Marius kaupės. Tvarka, pirmas staliukas, jeigu neklystu, nuo tos pusės eini iš čia ir taip sukam ratu. Taip pat norėtumėm padėkoti Veržvos šaškių klubui už tai susirinktas šaškių lentas, pačias šaškės. Dėkui labai. Dėkui. Ir dabar, jau nežinau, reikia apšilimą, rankų, smegenų. Ir pradėsim šaškių simultaną. Niekam netrūksta šaškių prilentų. Ne, ne, ne. Tai dėlas padeda. Dar ir tu šių langelį. Nu, prasko, pasiruošė. Aš atsimenu, kad... Dėl kokią strategiją naudosi? Žiūrėsi, ką tu darai. Aukse, taip bėga niekas šaškį nejūdum. Sakykime, lenkai tu. Aš esi šokas. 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 Aš esi šokas.
Aš kuriu ką nors, tada tikrai man šokas ir pamiršau. Gerai, tai čia. Jau, kas pas mane damkės nedadėjo atvanoti? A? Bet pirmu nukeliausi į damkę. Ai, ar man į tavo džiaugiu? Good.